Sveiki, gerbėmieji žinių radio klausytojai. Su jumis laida Verslumo dvasia iš Kauno. Studijoje, kaip visuomet, laidos vedėja Ingrida Stankevičienė. Sveika, Inga. Sveiki, brangieji. Ir Edita Marciulevičienė. Šiandien laidoje svečiuojasi akademikas Jurgis Brėdikis. Labą dieną. Labą dieną. Šiemet išleidote knygą Kitokių žvilgsnių, kur pasiremdamas kvantinės fizikos, holografijos, virpesių rezonanso dėsniais ir kitais mokslo atradimais, kalbate apie žmogų kaip visatos dalį, apie nesuprantamus, tačiau egzistuojančius reiškinius, apie mus valdančias matricas, meilės ir gėrio dėsnius, proto ir širdies energijų darną, dvasingumą ir tikėjimą. Leiskite pradėti citata iš jūsų knygos. Nuo ankstyviausios vaikystės klausėme, kodėl. Tas pagrindinis klausimas, kodėl, mane kankino visą gyvenimą, tačiau neatsakytų klausimų nesumažėjo. Kiekvienas priimame tiek informacijos, kiek leidžia mūsų suvokimas. Optimizmo man suteikia tai, kad vis daugiau žmonių domisi ne tik fizinė realybė, bet ir savo vidinio bei anapusinio pasaulio reiškiniais. Gausėja tam skirtos literatūros ir informacijos. Tai skatina manyti, kad tampame sąmoningesniais individais, todėl plečiasi ir kolektyvinė sąmonė. Viliuosi, kad tai sumažins ir mūsų suvokimo skirtumus, kurie ir yra svarbiausia nesusikalbėjimo, nesutarimų ar konfliktų priežastis kasdienėme gyvenime. Dar aš noriu pasakyti, kad mūsų laidoje taip pat dalyvaus ir Augustinas Rakauskas, tik galbūt jisai suspės į antrąją mūsų dalį, o aš kaip tradiciškai pradėsiu klausimu. Skaitydama jūsų knygą, pradėjau jaust taip kažkaip galvot, kad labai keistai galvoju. Ir žinot, kokia man mintis kilo, kad jūs rodote visomis įmanomomis priemonėmis, tai yra mokslo pasiekimu, kad žmogus yra dvasinė būtybė. Ir kad žmogus turi visas galimybes, visas savo vidinės priemonės reikštis kaip dvasia. Kai Indijoje pirmą kartą iš savo bičiulio Partap Chauhan, žinoma Indijoje gydytoja, išgirdau pasakymą, jūs nesate kūnas. Tai nepriėmėjau, tai buvo, galbūt sakau, daugiau kaip prieš 10 metų, kaip aš ne kūnas, aš esu kūnas, aš save jaučiu, matau, čiupinėt galiu, tai kas aš esu. Po to atsirado knygos, kur įrodo, kad kūnas yra tik tai sielos buveinė, toliau atsirado supratimą apie tai, kad žmogus yra energinė sistema, kad jis supa aura ar biolaukai, tai yra energiniai laukai, kad būtent jie ryšosi, siejasi su kitais laukais, su kosmoso laukais, kad per jos tik tai gali būti bet koks poveikis ir įtaka į mūsų fizinį kūną, kad jie valdo tą fizinį kūną. Tai tas atsirado palaipsniui ir aš kartais jokauju, kad besidomėdamas to, berašydamas knygas, kaupdamas literatūrą ir žinias, aš pats save keičiu ir pats vystausi ir kažkaip tai augu ir daugo iki to, kad atsirado ir tikėjimas ir atsirado kitas supratimas. Tačiau to neužtenka. Aš turiu ir noriu išsilaikyti iš mokslinių pozicijų, kaip mokslininkas. Ir čia į pagalbą atėjo dabartinės, sakyčiau, naujos technologijos ir tokie dalykai kaip kvantinė fizika, kaip holografija, kaip sasukiniai laukai, nauji DNR atradimai, virpesių rezonanso dėsnių ir taip toliau. Ir visa tai supratus puikiai derinasi tai, kas yra daugiau negu mūsų fiziniam kūne suprantama rytų filosofijai. Ir puikiai tai gali patvirtinti tas naujas mokslinis požiūris. Dėl to knygą ir pavadinau Kitokių žvilgsnių. Ir labai norėtųsi, kad žmonės neišsigastų tų kvantinės fizikos, gana populiariai stengiausi tai pateikti, ir pamatytų tai, kaip galima pamatyti visiškai kitokių žvilgsnių viską, kas esame, ką darome, kaip veikiame, kaip egzistuojame, kaip bendraujame ir taip toliau. Tai yra iš tikro
kitoks žvilgsnis, kuris jau nebe žvilgsnis, bet turi būti išvystytas iki kitokios būsenos. O štai čia ir yra tas, kas galima pasiekti ir ko aš siekiu. Ar jūs jaučiat pakankamą palaikymą, kad yra daugiau ir mokslo žmonių einančių tą pačią kryptim matyti pasaulį kaip vientisą visumą? Atsakant į jūsų klausimą, labiausiai noris, kad tu kitų žvilgsnių pažvelgtų į tai mano kolegos medikai, nes jie gydo žmogų. Be abejo, žodžio reikšmė seniai mums kala mūsų profesoriai, mokytojai, bet to labai neužtenka. Jeigu kalbėti apie holistinį mediciną, tai ten yra bent 5 lygiai, tai virš fizinio lygio yra mentalinis, emocinis, aukščiausias yra dvasinis. Tai tam, kad holistiškai gydyti arba išlaikyti žmogaus sveikatą, tai turi gydantis žmogus veikti visais lygiais. Deja, to nėra ir mano susitikimai ar tai Kauno klinikose, ar kitose ligonėse, ar Santariškių nesukėlė norimų diskusijų. Dabar galima tik tai paklausti, kodėl. Ir čia atsakymai gali būti keli, gali būti atsakymai, kad bijo ir neturi tų žinių, kurias aš turiu. Galbūt bijo, nors savo sielos gilmoje žino, kad reikėtų keistisi. Ir galų gale yra tie, kurie turi iš ankstinį nusistatymą ir tiesiog nenori priimti kažko naujo. Tai yra aukščiausias konservatizmo laipsnis. Gaila, bet medikų tarpe tai būtent labai yra įsišaknyje ir kada įvyks kokie pokyčiai, aš sunkiai galiu prognozuoti. Augustino knygoje yra tokia labai graži mintis, manai tokia lyg į svajonę buvo panaši, bet kadangi jūs mūsų studijoje ir laidoj, kurią įkūręs, tai yra verslininkas, tai Augustinas rašo, kad būtų pasiekti labai dideli rezultatai visose sritise, jeigu bendradarbiautų ir verslininkai, mokslininkai, ir medikai, ir įvairių sričių specialistai. Ir jų tikslas, jeigu būtų nukreiptas į šalies gerovę, į viso pasaulio gerovę, ir tada būtų daugybė išspręsta problemų. Štai profesorius kalba, jaučiu skausmo gaidelę, kad štai medikai, žiūrint holistiniu požiūriu, jie yra tik fizinio kūno suvokimo lygmenį žiūri į problemą. Ir tikriausiai, kadangi kalbama apie daugybę kartų sulaužytą tą Hipokrato priesaigą, kad į sveikatą, į lygą apskritai žiūrima tik jau kaip į pasekmę. Ir mes matom, kad tie žmonės, kurie domisi to, tie patys skaitytojai, jie turi požiūrį į žmogų ir apskritai į mediciną ir, jeigu taip galima sakyti, daug aukštesnių lygių, jis labiau yra išprusęs, ar nėra taip, profesoriau? Be abejo, vis dėlto pagrindą kitaip pradėti mąstyti medikai turi labai didelį. Bet atsako tas konservatizmas ir savo knygoj aš siekiau vieną dalyką. Yra reiškiniai, kurie nepripažįstami, buvo laikoma mistika. Jos dabar mokslas atskleidė ir belieka pripažinti. Tai nebūtinai net tai, kas dar galbūt ne visiškai aišku, reikia atmesti, bet pripažinkim, kad tai yra faktas. Ir knygoje aš stengiausi kai kurios reiškinius, pavyzdžiui, gerų žodžių, meilė žodžių reikšmė ir įtaka kitam gyvam organizmui, pateikiau ne per pavyzdžius žmonių, o per augalų, kokia įtaka daro augalams, tai nėra nieko naujo, bet yra daug padaryta mokslinių tyrimų tam, kad aš apsiginčiau, nes jeigu aš duočiau pavyzdžius į žmonių pasaulį, sakytų, placebo, jis tikėjo to, jis tiki, o iš tikrųjų to nėra. Augalai placebo neturi. Jos negali prieiti ir pasakyti, tikėk, aš tau dabar kažką gero padarysiu ir parodysi, kad tu geriau augi ir taip toliau. Čia tiesiog apsigintamas tai gyvūnų, tai augalų pavyzdžiai stengiaus nors skatinti, priversti, pripažinti tą faktą. Nu, o dar atsakant jums dėl palaikymo, tai čia yra irgi labai paprasta. Gamtoje egzistuoja
dėsnis priešingas normaliai fizikai, ne kvantiniai, kad panašus traukia panašų. O fizikoje, kaip žino, teigiamas neigiama arba neigiamas teigiama. Tai kas tai yra panašus traukia panašų? Kaip visur slypi virpesiai, viskas virpa. Ir tas stalas virpa, ne tik tai gyvi objektai ar subjektai. Tai o turi atitikti virpesiai. Jeigu, pavyzdžiui, mano sukelti knygoje mintis duoda tam tikrą virpesių dažnį ir jis jį gali rezonuoti skaitytojas, tai tada jis ir palaiko. O jeigu jis tam nepasiruošęs, jo dažnį yra be abejo žemesni ir jis jo negali pakelt, tada ir gaunasi jis į kairę, aš į dešinę. O jūs kaip mokslininkas galėtumėte apibrėžti, kas yra dvasia, būtent mokslinio aspektu? Galima šiandien tai įvardinti? Suprantate, kvantinė fizika, tirdama subatominius reiškinius, subatominius, tą vadinamą subtilią energiją, viską iš esmės ir gali paaiškinti. Pas mus, pradant nuo fizinio kūno, kuris turi žemiausius virpesius, toliau mūsų dvasiniam pasaulyje tie virpesiai gali būti pasiekti aukštesni, tai yra vadinama išplėsta sąmonė, kurią galima visiškai realiai pasiekti. Ir tie mūsų energiniai laukai, kurių yra 7, gal 8, gal 9, ko jie yra atitolę daugiau nuo mūsų, pradedant, kad eterinis yra prie kūno, toliau astralinis, toliau mentalinis ir taip toliau. Tai visi turi aukščiausią, aukštesnį, didesnį dažnį. Nuo to fizinio mūsų kūno dažnį eterinio dar yra tokie pusiau materialus, pusiau nematerialus, subtilios energijos. Astralinė jau yra tokie, kuriuos galima prilyginti dvasiai, žodgrinai, kaip sakant, iš virpesių dažnių galėčiau charakterizuoti. Nes jau astralinė pozicija mes galim ir per savo miegą, ir specialiose kelionėse, ir esant arti klinikinės mirties būklės, galime atsiskirti nuo mūsų kūno ir tai, kas atsiskiria, tai yra be abejo, ar dvasia, ar siela, čia aš sunkiai galiu to žodžiu skirti, bet tai yra būtent tam lygiai. Jūs paėmėt labai tokį gražų pavyzdį, kad norėdamas paaiškinti tarpusavyje veikiančius dėsnius, jūs naudojatės augalų ir gyvūnų pavyzdžiais. Taip pat savo knygoje kalbėjote, kad mes visi veikiame tais pačiais dėsniais. Kaip jums atrodo, jeigu mes galime šiandien įrodydami, kad mes visi veikiame globaliam pasaulį ir pagal tam tikrus dėsnius. Ar nėra taip, kad žmonės tarpusavyje ir būtent dabar tam globaliam pasaulį tik dabar prieina prie to etapo evoliucijos kontekste, kad jie turi pradėti kurti tuos dvasinius santykius? Tai, ką mes, kaip jūs kalbėjot, akivaizdžiai matome gyvūnų pasaulyje, augalų pasaulyje, mikrobų pasaulyje. Tai, ką jūs kalbėjote savo pavyzdžiais, kaip veikia ląstelė atskirta nuo žmogaus ir kas jinai kaip tokia. Gal aš labai sumaliau tą klausimą, bet mums verslumo dvasios laidose labai aktualu kalbėti būtent apie dvasią, kaip apie tą tikslą ir viso ko prasme, nes pavyzdžiui, jūs savo knygoje, kaip kalbate apie visus mokslo pasiekimus, kurie įrodo, kas šiandien yra žmogus, kiek mes jį pažįstame. Tada man taip atrodo, toks vaizdas susidaro, kad mes kalbame apie priemonės, kas yra dvasia, bet nekalbam apie pačią dvasę. Labai įdomus klausimas ir aš labai paprastai išsisukau, kai manęs klausė, nesimino koks laikraštis, kas tai yra siela, ar aš pripažįstu sielą. Tas buvo spaudoj. Tai labai paprasta. Aš 100% pripažįstu reinkarnaciją. Nes aš turėjau savo rankose Indijoje, būdamas protokolą komisijos,
kurie vadovavo, kurie paskyrė pats Gandhi. Dalyvavo labai žymus mokslininkai ir iš Švedijos kitų šalių, kurie tyrė 4 metų mergaitę, kuri pasirodo reinkarnacijos aiškus pavyzdys. Tai jos mirusi motina reinkarnavosi į ją ir jinai pasakė liudininkams, kokią jin gyvenimą turi anksčiau, kur jin gyveno, komisija nuvažiavo jai taip kažkaip iš prisiminimų rodant į tą miestą, į tą vietą, kur gyveno, surado tą namą, surado jos buvusi vyra, faktiškai tėvą ir taip toliau. Ir su liudininkais, o dabar yra daug knygų, kur tų faktų yra galybė. Ir labai paprasta, sakau, jeigu jūs pripažįstate, to negalima nepripažinti tos nuostabius faktus ir inkarnacijos, tai kas tai yra? Tai sielos pripažinimas. Ir viskas, ir aš labai lengvai išsisuka, ar kaip sakant, asistumiu nuo visų. Ir viskas. O knygoje aš išdirsau tik tai paliesti tai, apie ką mes dabar aplinkui kalbam. Tai, kad yra vienis. Visi mes esame iš tų pačių elementų ir viskas sudaro vienį. Mes pagal holografinį principą turim žinias apie visą visatą, visata turi apie mus. Ir tai, kas seniau jau buvo žinoma, aš vieną savo skirelį pavadinau, neatsimenu dabar tiksliai, tarp dangaus ir žemės. Ir iš tikro, tai, kai buvau Molėtuose observatorijai, ten yra gražių visokių rinkinių ir man parodė paprastą kultuvę, lietuvišką medžio gabalą, kur išraižytas buvo lankas, žemiau jo taškas ir dar apačioj linija. Tai viskas, dangus, žemė ir tarp dangaus ir žemės žmogus. Tai čia yra didžiulė esmė, kurie te reikia, kurie gilinti suprasti. Ir keista yra, žmonės jokauja, sako, mane mėnulis neveikia, gyriasi, kiti dar ką nors. Jis tiesiog neaišia, plamai mes mažai analizuojam savo pojūčius. Bet jeigu vandenina 10 metrų stumdo mėnulio įtakoje tą visą masę vandens, tai kaip galim neigti, kad mus neveikia? Mes tiesiog nežinom, o esam nuolat veikiami žemės geomagnetizmo ir veikiami kosminės energijos ir nuo to poveikio be galo ir priklauso, ar mes esam harmonijoje ar neharmonijoje. Kalbėdamas apie alternatyvios medicinos paieškas, apie kelionę į rytų šalis, gilinimas į kitą literatūrą, jūs užsiminėt, kad šitaip jumise brendo tikėjimas. Ką jūs turite omeny, sakydama žodį tikėjimas? Tikėjimas tai medicininiais pasiekimais, ar tikėjimas tuo kitu, ką jūs vadinate už... Matote, dėkuoju, kad turiu progą į tai atsakyti, nes iš manęs vas nepadarė kažkokį tai tikinti, kokį tai kataliką ar panašų. Ir žmonės painė tai, ką vieną kartą man paaiškėjo, koks yra skirtumas tarp tikėjimo ir religijos. Religijų yra daug. Jos tarp savęs pešasi, nes viena pripažįsta savo dievą, kita kitą dievą, o iš tikro tai yra visiems seniai aišku vienas ir tas pats. Religijos kiekviena turi savo dėsnių, savo dogmus, ypatingai krikščionybė, kuri nukrypo po Kristaus mirties nuo jo skelbimų teiginių ir tapo religija, bažnyčia, kuri visiškai netitinka, ar didelė dalim netitinka to, ką aš manau dėstė ir skelbė Kristus. Gerbiami klausytojai, priminsiu, kad mes kalbame su akademiku Jurgiu Brėdikiu, dalinamės įspūdžiais apie jo knygą Kitokių žvilgsnių. Ir dabar turime padaryti trumpą pertrauką. Susitiksime antroje verslumo dvasios laidos dalyje. Gerbiami klausytojai, grįžtame į Kauno studiją, laida Verslumo dvasia, ir priminsiu, kad kalbame su gerbiamu akademiku Jurgiu Brėdikiu apie tikėjimo vietą ir svarbą žmogaus gyvenime. Tikėjimas tai yra... labai paprasta.
Aš tikiu, kad yra kūrėjas, didysis kūrėjas, kuris sukūrė viską, kas yra. Viską, ką mes matom, ir kad jo valia atsirado materialus pasaulis, ir kad netgi remiantis kvantinė fizika ir vadinama ta vakumo teorija, galima paaiškinti tą atsiradimą nuo pirmo garso iki energijos sutankėjimo ir virtimo materiją, bet tai mane ne tiek tas domina. Ir visa, kas yra, ir tai neprieštaravė evoliucijai. Kodėl, sakysim, reikia galvoti, kad daug kas, kaip dabar nori sitvirtinti, pasidarė spontaniškai savaime. Savaime atsirado amino rūkštis, kurie susijungia, virto gyvybiniais baltymais, kažkokia pirminė gyvybė. Ir toliau taip gražiai viskas vystėsi, jeigu padarys šuolį, tai nuėkit į muziejų, pasižiūrėkit, kokio yra peteliškai ir kokios spalvos. Be galo ir viskas tas atsitikinai nori mus įtikinti atsirado. Nu, kokia nesąmonė. Ir o tą tikėjimą, kad yra kūrėjas, kuris, jeigu norėjo, jam nieko nereiškia evoliuciją pradėti, evoliuciją užbaigti, evoliuciją sustabdyti, nukreipti kur nori, tai man labiausiai to įtikino vieną paprastą gražią dieną bestebint žiedelį. Pradėjau žiūrėti giliau į tą gėlės žiedą, koks jis gražus, kaip jis sudarytas, kiek lapelių, visko. Ir man absoliučiai buvo aišku, kad atsitiktinai taip negali atsitikti. Ir aš pripažįstu tą kūrėją, jam dėkuoju, kad ir aš esu, tai yra jo duota dovana. Ir apie tai skelbti, manau, yra ir savotiška mano misija. Labai buvo smagu perskaityti, tarp kitko, jūsų knygoje, kad jūs vartojate terminą vieni, parodydamas sistemos visą globalumą ir materialinę, ir tiek dvasinę pusės. Augustinas savo knygoje Globali jausmo proto dvasia sąvoka vienis yra vedančioji, kalbant apie dvasia, apie jos reiškimasi ir tam tikrą konkrečią metodiką, kurią vadovaujantis dėsniais kuria kas? Žmonės kuria, nes daugiau niekas jos negali kurti. Jums teko susipažinti su Augustino knyga Globali jausmo proto dvasia? Aš norėčiau pasakyti, kad aš labai laukiau Augustino Rakausko knygos. Metų metais žinau, kad jis rašė ir laukiu, skatino, kad gal galia užbaigtų. Tai yra didžiulis veikalas. Tiesiog su didžiulė pagarba aš turiu apie tai kalbėti, kadangi apėmė tiek daug klausimų, tiek gilių klausimų, kad sunku ir įsivaizduoti, kaip visą tai išmastė. O iš tikrųjų, tai man noris pasakyti, kad vienis ir kiti kosminiai supratimai eina raudona linija per visą knygą. Ir nesivaizduoju, kaip visą tai Augustinas sugebėjo taip stipriai išdėstyti. O jo toks galbūt principinis skirtumas nuo mano, aš bent randu, kad aš savo knygoje kalbėdamas ir apie vienį, ir apie žmogaus vietą visatai, tiesiog skaitytų, jeigu taip galima pasakyti, tik užvedu į tą vietą ir galbūt duodu yra ir literatūrą cituojimą, kad jis gali toliau tą ar kitą jam įsudominusią kryptimį paseiti ir ieškoti. O Augustinas knyga eina, kaip sakant, raudona linija yra persunkta tarnavimas, atidavimas kitiems. O čia ir ryšys jo ir su verslu, ryšys su visuomenė ir visur yra tai, kad neužtenka, kad jis pats suvokia, neužtenka, kad skaitydami jo mintis mes galim pakilti iki jų ir suvokti. Bet visą laiką tas tarnavimas visuomenė ir atskirių skirių pavadinimo tiesiog ir atitinka tą, aš nežinau, ar teisingai vertinu. Taip, o jūs žinot, kaip teko mums, kaip žurnalistėm bendrauti su keletą kolegų ir mano vienas bičiulis sako, skaitė ir jūsų knygą ir Augustino. Sakė, Augustino knygą sunkiau skaityti buvo, aišku, bet kur yra paralelės,
kur koreliacija. Sako, profesoriaus knyga parodo, kas yra žmogus mokslinių pagrindų, kokią jisai turi galę. Ir tada iškyla klausimas, o ką jam su ta galia daryti? Su tom atgamtinėm savybėm, kaip jas panaudot? Kaip, sako, mes pradėjom skaityti šitą knygą, globali jausmo proto dvasia, kuri, kaip taip įdomiai, taip, jūs lyg atvedat žmogų į tą dvasę, parodot tą šaltinį, o, sako Rakauskas, per pavyzdžius, pradedant įmonį, toliau kalbam apie visuomenę, toliau kylame aukščiau, parodo, kaip ta dvasia veikia. Kad ta dvasia, jinai ir yra visoko esmė ir pagrindas ir mūsų tikslas, jos veikimas. Ir kad mes esame va, ta galimybė, sąmoninga galimybė tame dalyvauti ir aišku kurti. Ir noriu pasidžiaugti, kad kartu su mumis dabar studijoje prisijungė Augustinas Rakauskas, Žinių radijo savininkas ir žodis Augustinai jums. Tai pirmiausia, labai noriu padėkoti, gerbiamą Brėdikiu, kad rado laiko apsilankyti pas mumis studijoje. Labai malonu matyti jumi judantį, sveiką, kiek tai įmanoma tokiam amžiui. Dar noriu kartą padėkoti pačiam, kad radot ir laiko, ir kantrybės perskaityti knygą. Subraukite pakankamai. Jo. Tai kadangi aš jūsų knygą irgi skaičiau, analizavau ir keletą vietų pasibraukiau, bet man gal lengviau buvo skaityti jūsų knygą, nes tai paremta moksliniais tyrimais daug kas, kaip mėgstu sakyti, tradiciškai ir pagal stereotipinį supratimą žmonių visos tos žinios sudėta, išvesta paralelės. Iš mūsų pokalbių su Augustinu, tai aš vieną savoką, tai yra žodis, bet tai yra savoka, įsisavino, kai mes važiavome automobilyje ir keletą kartų iš jūsų girdėjau žodį būseną. Tai aš iki tol, iki tos dienos būsena žodžio savo kalbose nenaudojo visiškai. Kažkaip nereikėjo. Ir ne iš karto man kas tai yra ta būsena, kam man ta būsena. Bet kai aš tą supratau, tai ir knygoje yra ta būsena. Ir aš dabar savo susitikimuose su žmonėm irgi akcentuoju. Ypatingai duodu pavyzdį su ta labai madinga vizualizacija. Tai nėra nieko naujo, kas savo vaizduotės sukurtais teiginiais ir jos afirmuodamas, sustiprindamas, gali pasiekti, kad tai realizuojasi. Bet tai, jeigu tu tik kartosi, nieko nebus. Jeigu tu apie tai galvosi, irgi neužtenka. Bet tu turi, kad atsirastų sinapsėse smegenų nervų ląstelėse nauja informacija ir mūsų ląstelėse, turi perėti iš to mentalinio, emocinio lygio į mūsų fizinį, turi rastis toj būsenoj. Tai aš dabar tą sakau, kad aš ir esu visai kitokiai būsenoj pas. Ir man nereikia savęs versti, tiesiog reikia susikurti tą būseną, kuri tada iš jos išplaukia ir kitokia požiūrė, kitokia galvojimai ir labai lengva darosi gyventi. Gerbiamas profesoriu, iš tiesų, štai šitą jūsų pastabą mes priėmam kaip didžiulę padėką, nes Augustino ir pirmoji knyga Verslumo dvasia ir šita naujoji globali jausmo proto dvasia yra skirta būsenos formavimuisi, bendros įmonės būsenos, kolektyvinės, visuomenės, būsenos kūrimui, transformacijai. Ir tai, kad jūs šiandieną moksliniu aspektu parodot šio sąvokos svarbą, tai iš tiesų mums yra didžiulis ženklas, kad tie vidiniai dvasiniai procesai iš tiesų vyksta tarp mūsų mumyse ir mes juos galime nagrinėti ir kurti iš jų bendrą dvasę. Jeigu kalbant apie būseną, aš visada pradedu analizuoti, iš kur jinai užgimsta. Nes būseną mes formuojam, bet tik tai vieni žmonės suformuoja savo būseną nesąmoningai, o kiti žmonės ją sąmoningai kūrė. Bet vienareikšmiškai, mano čia nuomonė tokia, kad vienareikšmiškai visi žmonės savo būsenos formavime atlieka pagrindinį vaidmenį.
Nes jeigu jų nėra, tai ta būsena ir negali susikurti. Kodėl išvelgiu čia tokį dėsnį, kad mūsų būsena pradeda formuotis pirmoje eilėje ne nuo kažkokių žinių, ne nuo kažkokių tai supratimų, o pirmiausia, kad susiformuotų būsena, mes turime atkreipti dėmesį, ką mes jaučiam. Jeigu mes į jausmą neatkreipiam dėmesio ir jausmas nesugeba inspiruoti veiklos smegenyse, kad jie galėtų pradėti analizuoti ir kažko siekti, galima būtų sakyti galvot, svajot, tai vizija susiformuoti negali. Jūs labai čia teisingai paminėjot, kad neužtenka teisingai galvot, neužtenka teisingai kalbėti, reikia pradėti veikti. Ir kad tu galėtum veikti, turi viduj turėti tą tikėjimo faktorių. O kad atsirastų tikėjimo faktorius, turi atsirast harmonija tarp tavo jautimo ir galvojimo. Jeigu suvoki, ką jauti, ir jeigu savo jausmuose puikiai susigaudai, ką tos mintis tau inspiruoja, tu gali išprognozuoti, ką aš čia galvoju, kur mane tai nuves. Arba priešingai, kad čia labai geros mintis ir pradedi jausti jau dar nesamo rezultato pasiekmes, taip gimsta idėjos. Ir taip būsina gimsta, atsiranda. Ir atsiranda būsina. Ir tą būsiną pradedi formuoti ir tada veržiesi ją materializuoti. Ir todėl, noriu grįžti vėl prie jūsų komentarų apie knygą, tai tą globalią jausmo proto dvasę, pavadinime galima sakyti, viską pasakiau. Taip. Nes uždėjau pagrindinį svarbiausią dėl manęs akcentą, kuris yra kaip finalas viso pavadinimo, tai yra dvasia. Knygoj dominuoja visur dvasia ir vilioja į harmoningą vienį. Jeigu mes galvojam, kad mes vienį galim sukurti vien tik jausmo ir proto pagalba, tai mes nekontroliuojam kokia dvasia, nes vienis gali būti ir nusikaltėlių šeimoj, gali būti ir kažkokių teletabių, kurie visi kaip vieningas vienis veikia, bet matom visi, kas iš to gaunasi. Jeigu dvasios nekontroliuojam, kurią inspiruoja jausmas ir protas, ir jeigu mes tarp šitų dviejų dalykų to trečio net nesuvokiam arba nepripažįstam, bet mes, kada kalbam apie mokslo dvasę, apie verslo dvasę, karinę dvasę, tai visi gerai suvokia, kaip yra svarbu dvasia. Ir visi į ją veržiasi, kad tą dvasę suformuot. Kaip ją sugeneruot, kad jinai vestų mum tinkamų kelių. Kaip sakant, į tikslą. Tai religijos šitą, skaitau, mokymą, kurį mum padovanojo Kristus, jos labai apleido. Nes tas jo parodymas toks yra elementarus ir paprastas. Dedant ranką prie galvos, sakant, kaip danguje. Dedant ranką prie krūtinės, sakant, tėvas sūnus. Vardant Dievo tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios. Ir jeigu ritualą užbaigti šitą, reikia pasakyti amen. Tai reiškia pasakyti, kad tai yra viena. Kad tai yra vieningas vienis. Ir mano protas, ir mano jausmai, kurie širdies zonoje rodo. Ir jūs labai man patiko, kaip jūs teisingai pastebėjot, čia jaučiau tokį papildymą savo knygos teorijų, kad jūs labai svarbų momentą paminėjot, kuris ir man buvo labai naudingas, kad šiandien jau mokslas įrodo, kad jausmės kyla iš širdies zonos ir šitą jausmų harmoniją, jinai pradeda maitinti proto ląsteles, kad jos siunčia signalus, impulsus. Ne iš proto eina impulsai į širdį. Tada man pasidarė aišku, kodėl Kristaus tikėjime rodo spindinčią širdį. O dabar paimkim atskiras religijas. Žiūrėkim, Buda rodo nušvitimą galvoj. Mahometas rodo Dievo akį delnose, rankose. Krikščionybė rodo širdies zonoje. Ir ką tai mum diktuoja žmonėm, kad šitie visi faktoriai yra be galo svarbus, ir tik per juos gali susiformuoti tas vieningas vienis. Čia vėlgi tas pats. Protas, jausmai ir veiksmai. Knygoje daugiausia dėmesio skiriu būtent dvasiniam aspektui. Ką aš dar pasakysiu apie knygą, pridėt prie to, ką jau sakiau, tai kiekvienas žodis ten yra be galo
giliai išmastytas ir jo vien pavadinimas irgi yra labai reikšminga. Ir jūs iš karto toj knygoje nuo pavadinimo šaunate, jeigu taip galima sakyti, visais ginklais. Ir žodis globalus, ir jausmo proto, ir dvasia, viso tai yra kaip sunkioji artilerija, kurią iš karto paleidžiat nuo pirmo puslapio. O pas mane, kaip nekeista, mes atskirai rašėm, atskirai imto keliu, aš lyg tai prieinu palaipsniui. Pradžioje įrodau, kad aš tikiu, tikiu kūrėjų. Po to pas mane atsirado tokie skiriai kaip dvasingumas. Pakankamai protui atiduoti ir nereikėjo. Moksliniai įrodymai visi jie yra susiję su žiniomis ir protui. Ir galų gale aš atvešiu širdį ir skiriu, kurį pavadinau neanatominė širdis. Ir užbaigiu su dvasingumu, savo pritaikydamas tą tokią anekdotinį dalyką, kur pacituosiu, mokslininkas įkopė į kalną ir ant kalno viršos pamatė sėdinti Dievą. Ir jis klausė Dievo, ką tu čia darai? O Dievas sako, kur tu buvai iki šiol? Aš šitą savo pritaikau. Ir kas mus labai sujungia, pas jūs nėra net žodžio ir. Ir su tarptų visų žodžių. O man jos teko įvesti būtent per skyrių, kuriame kalbu apie tai, kad geriausi sprendimai gali būti priimami, kai jie išeina kartu iš širdies ir iš proto. Yra tas skyrius, kur pateikiu HeartMath, matematikos širdies instituto Kalifornijoje darbus. Iš tikrųjų, atstato tai, ką liaudės seniai žinojo, kad širdis skauda, ten širdis nerimsta, taip toliau. Nu, man kaip kardiochirurgui tai buvo tušti žodžiai. Tačiau tikrai laiku atėjo į pagalbą, 20 metų tos tyrimus darė mokslininkai, Amerikai, kurie parodė, kad tai yra širdis su savo dideliu neuronų tinklu, kad tikrai emocijos pirmiausia atsiranda širdį ir kad ir šis ar smegenų ir širdies eina daugiau iš širdies į viršų, reiškia, o ne atvirkščiai. Taip kad man teko eiti tokiu kopti sunkiu keliu, o jūs sakau iš karto per visą knygą jau šaudot visais savo sunkiausios artilerijos pabūklais. Kadangi pajutau, kad aš sukaupiau tam tikrą patirtį ir mano būsenoje apsigyveno labai daug tokių dėsningai atrastų įžvalgų, pagalvojau, kad privalau visą tai perkelti į popierį ne su tikslu parašyti knygą, o su tikslu, kad ta knyga taptų priemonė tiem, kurie nori, kurie atsisukia į save ir jie jau pasiruošę, jie iškėlė savo iššūkį surasti kitokį požiūrį į gyvenimą. Knyga, jeigu jinai neverčia žmogaus, taip grubiai pasakysiu, vargti skaitant, tai man nėra reikalo, kad jo skaitytų. Nes tas žmogus, kuris nepasiruošęs dar šnekėtis su savimi prieštarų pasaulyje, kuris nenori analizuoti, o atmeta tai, kas yra ne taip, kaip jisai galvoja, man toks knygos rašymas prilygsta, tą pavyzdį visiems beveik sakau, kam rašyti apie rankeną, kaip atidaryt duris. Juk visi tai daro mašinaliai, automatiškai. Tai persikėjau tikslą, kad knyga išauktų į pokalbį žmogų su pačiu savimi. Kaip būsena turi formuotis praktiškai? Apie šios knygos sakinio struktūrą, visi kalba, kad labai sudėtinga. Taip ir turi būti, nes per sakinį, per tą struktūrą, praktiškai žmoguje, ką jūs parodėte ir ką Augustinas kalbėjo sujungdamas visas religijas, kad per protą, per širdį, per rankas, tai ką jis parodė, kaip susiformuoja evoliucijos kontekste būsena globali. Tai mes su ta būsena sugeneruojam dvasį globalią. Parodoma, kaip praktiškai žmogus išgyvena, kaip jame susiformuoja nauja būsena, kad jisai galėtų toliau priimti tekstą ir kaip metodika jį įgyvendinti. Pirmiausia savyje, o toliau jau su artimu,
su aplinka. Augustinas labai gerą pavyzdį davė, čia kažkada atėjęs pas mane į kabinetą, sako, šita knyga kaip treniruoklis, sako, įeini kaip į treniruoklių salę, čia tas prietaisas stovi, čia tas, čia tokį raumenį, čia kitą raumenį, sako, ir turi išeiti, žodžiu, suplukęs, su savim pabendravęs. Bet to jūs savo knygoje parodote kiekvienam visą tą galę įvairiais lygiais, kad žmogus gali tai daryti. Kad jisai turi visas galimybes formuoti savyje dvasinę būseną. Taip, didžiulės galios. Pasaulyje visa evoliucija, visas progresas, visa kaita vyksta per jungimosi principą. Faktas tas, kad visą laiką yra dualumas ir visą laiką jis kažką generuoja. Visą laiką. Ar tai organinė gyvybė, ar tai jisai skleidžia dvasę. Ir paprastai, kada mes turim organinės gyvybės, tai norint, kad vyktų evoliucija, turi susiformuoti nauja dvasia. Jeigu nauja dvasia nesusiformuoja, tai jinai nekeičia nieko. Ir žmonės tada nykt pradeda, netgi galima būtų sakyti, nes nėra tokio stovėjimo, arba yra progresas, arba prasideda nykimas. Dėkojame mūsų svečiui, gerbiamam akademikui Jurgiui Brėdikiui. Ir šiandieniniai įvykiai pasaulyje rodo, kad mūsų civilizacijos neišgelbės nei technologijos, nei sėkmingi verslai, nei humanitarinė pagalba ir net kariniai veiksmai. Vienintelis dalykas galintis išgelbėti žmoniją yra jungimasis, sąmoningai kuriant bendrą meilės artimui dvasią žmonijoje. Gerbiami klausytojai, ačiū Jums ir sudie.